Sveiki, aš esu Irma Čekanauskinė ir šiandien jums pristatysiu tapybą ant vandens. Kaip minėjau anonse, pamėginsim apriepti tris dalis šio meno. Viena iš jų būtų pramoginė, antra terapinė ir trečia kaip profesionalaus meno. Tačiau iš pradžių, nuo pat pradžių, pati technika yra kilusi iš Japonijos. 618 metais randami pirmieji darbai atlikti tokiu būdu. Jie buvo naudojami slaptų raštų rašyme pinigų gamyboje. Vėliau tai evoliucionavo į meno šaką, kuri buvo pritaikoma tiek paveikslų kūryboje, tiek įvairių detalių puošimo elementų gamyboje. Taip pat gali būti perkelta ant audinio medžio keramikos. Kalbant apie priemonės visos yra gaminamos iš natūralių produktų. Tarkim, juoda spalva yra gaminama iš medžio anglies, balta paplūdimio smėlio, mėlynos ir turkios spalvos ir atspalviai gaminami iš metalų oksidų, raudonos, rudos spalvos ir visi atspalviai iš dirvožemio. Priklausomai nuo rūdies kiekio dirvožemyje ir pats atspalvis gaunasi. Žalios geltonos spalvos gaminamos iš augalų. Viena iš pagrindinių dalių dažų yra jaučio tulžės. Jie dažam duoda skleidimąsi ir tokiu pačiu būdu galima reguliuoti dažų atspalvius. Kiekviena spalva turi jai paskirtą teptuką. Kursų metu aš dažnai pas dalyvius klausiu, iš ko galėtų būti pagamintas teptukas. Šereliai gan standūs ir jie išsiskleidžia kaip plokštelė. Ir kotelis irgi yra lengvas, patvarus. Geriau įsižiūrėjus galima pamatyti augalo ženklus. Tai teptukas gaminamas, kotelis iš rožės stiebelio, šereliai gaminami iš arklio uodegos. Kodėl rožės stiebelis? Todėl, kad išdžiūvęs jisai labai lengvas ir patvarus. O teptukas naudojamas fonų kūrybai ir labai dažnai gan ilgą laiką tenka pamosuoti juo. Taip pat turim irgi įvairaus storio įrankių, kurie naudojami lašelių dėjimui, dažų lašelių ir formų kūrimui. Taip pat gali būti irgi įvairių papildomų įrankių, tai yra šukos. Šiandien turiu labai retas, jų gali būti įvairių tankių. Jos naudojamos irgi fonų kūrimui. Na, atidengs indą, kuriame mes kursim piešinius. Įprastai indas laikomas uždengtas popieriumi, kad nedulkėtų. Arba po piešinio uždedamas irgi popierius tam, kad surinkti likučius dažų prieš tai buvusio piešinio. Na kągi, dar apie vandenį. Negaliu pakviesti jūsų įmerkti pirštą, kad pajausti, kas tai yra per vanduo, tačiau tai yra maždaug, kad įsivaizdavimui būtų, galima būtų palyginti su kisieliaus mase, kuri yra gaminama iš augalų ir jūros dumblių miltelių mišinio. Specialūs milteliai suberiami į vandenį ir brandinami iki 8 valandų. Vėliau vanduo sutirštėjęs, išlaiko dažus savo paviršiuje ir išlaiko dažų formą. Kadangi dažai yra gaminami iš sunkių dalelių, jeigu gerai išsižiūrėsime, galime pastebėti, kaip jie susisluoksniuoja. Todėl kiekvieną kartą paėmus spalvą, dažus būtina išmaišyti. Kuo geriau išmaišysime, tuo gausim ryškesnės spalvas. Jei naudosime nemaišę, tiesiog pasemsime spalvoto vandens. Kągi, grįžtam prie technikų. Važiuodama į čia, aš galvojau,
Nuo ko pradėti? Galbūt pradėsim nuo pačio lengviausio varianto, tai yra pramoginė šio meno aspekto. Norint suteikti žmonėms džiaugsmą, nereikia daug teorijos, nereikia daug žinių. Pakanka tiesiog parodyti žmonėms, kaip taisyklingai naudoti priemonės. Tai kaip ir minėjau, pradžioje išmaišom dažus, teptuką nuspaudžiam daugmaž taip, kad nebebėgtų dažai. Ypatingai išspausti reikėtų šerelius, nes ten šerelių galus, nes būtent ten kaupiasi daugiausia dažų. Jei dažų liks per daug, tiesiog jie nesuspės išsiskleisti ir nusės į dugną. Teptuką laikom už pačio kotuko laisvai. Šerelis yra, kitas delnas pridedamas tie šerelių apsukimu. Ir švelniais judesiais ištaškom ant viso vandens paviršiaus. Įprastai į foną rekomenduojama dėti dvi arba tris spalvas, priklausomai nuo to, kiek dažų pridedame. Na, žiūrėsim, kas gausis mano atveju. Antrą spalvą lygiai taip pačiai nuspaudžiame. Paimame iš galiuko ir ištaškome vandens paviršį. Pirmos spalvos galint vandens būti ne visai ryškios. Tai nėra blogai. Tiesiog įdėjus dažų, padidėja dažų koncentracija ant pačio vandens ir jos išryškėja. Aš galbūt įdėsiu dar vieną spalvą. Tiesiog tam, kad būtų ryškesnis fonas ir jūs geriau galėtumėte matyti patį kūrimo procesą. Aš dadėjau šiek tiek skiediklio, kadangi šilta diena yra. Tai tiek skiediklis, tiek vanduo nugaruoja. Ir gali būti, kad net kelis kartus per vieną užsiėmimą gali reikėti papildyti. Tarkim, mokiniai, kurie patys savarankiškai užsiima šitą techniką, dažnai bijo perskeisti dažus tiek vandeniu, tiek pačiu skiediklių. Tai noriu nuraminti galvojančius užsiimti šią techniką, kad perskeisti dažų iš esmės neįmanoma. Kadangi dažai išgaruoja skystasi savo dalis ir vėl tampa tokie, kokie buvo. Pramoginėme piešime galima be jokios sistemos, be jokių taisyklių mėgautis lazdelės judesiais ir tokiu būdu kurti fonus. Galima panaudoti mūsų įrankį. Kuo daugiau atliksime judesių, tuo smulkesnį raštą gausime. Sukūrus foną, jo paviršiuje galima dėti kitas spalvas. Kaip ir minėjau pradžioje, lazdelės naudojamos raštų kūrimui ir dažų dėjimui ant vandens. Spalvas renkamės pagal mūsų pageidavimą, norą. Dažnai žmonės prieja prie indo, pasimeta ir tiesiog nežino, nuo ko pradėti. Aš kartais pajuokauju, sakau, tiesiog pirma užduotis, ką jums reikia padaryti, pasirinkti spalvą. Kitiems būna sudėtinga išsirinkti tą pačią spalvą. Tuomet mano patarimas būna, atsimerkite ir kokią pirmą spalvą pamatysit, vadinasi, tos reikia. Mano pirmoji spalva buvo mėlyna.
Jeigu, tarkim, mums kažkur trūksta šiek tiek spalvos, galime dėti dar vieną lašelį ir tokiu būdu padidinti apskritimą. Dažai dedami lazdelę laikant stačiai, o keičiant spalvą, lazdelė yra nuvaloma. Tiesiog tam, kad dažai nesimaišytų. Jeigu grįžtant dar prie dažų, mūsų paletėje yra 19 spalvų, tačiau dažus galima atskirame buteliukyje maišyti ir taip kurti naujas spalvas ir atspalvius. Na, man dar norisi vieną spalvą įdėti į patį centrą. Į apskritimus galime dėti iš esmės tiek, kiek norisi. Tiek, kiek yra ant vandens paviršiaus vietos. Kai dažai jau nebesiskleidžia, vadinasi, laikas sustoti su dažų dėjimu. Kadangi jeigu bus per daug dažų, tiesiog ne visos spalvos įsigers į popierių ir nusibraukti gali. Na va, sukūrėm daug apskritimų, kuriuos mes taip pat galime formuoti. Jeigu perbrauksime kiaurai, gausim širdelę. Suvedžiojus iš išorės į centrą, sukursime gėlytę. Taip pat galim paįvairinti. O jeigu darysim atvirkštinius judesius, gausime kažkam žvaigždę. Kažkam saulė arba voratinkliai. Jeigu tą pačią širdelę dar kartelį perbrauksim, gausim lapelius. Vienas iš sudėtingiausių raštų tai yra sielos namas. Tai yra tradicinis rytų šalių ornamentas. Taip pat linkiu jums puikios nuotaikos. Ir daug šypsenų. Na, kadangi tai yra demonstracija pramoginės pakraipos šio meno, todėl galime mes tiesiog bet kaip suvedžioti mūsų pasidėtus apskritimus. Lapai šiai technikai yra naudojami specialūs, jie yra šiek tiek impregnuoti ir ne taip greitai tirpstant vandens. Jeigu imtumėm paprastą baltą kopijavimo lapą, viskas taip pat pavyktų, tačiau išimant jisai gali šiek tiek aptirpti ir beimant lapą iš vandens nuplyšti kampelį. Lapas uždedamas skersai, nuleidžiant iš lėto, pažiūrim ar nėra oro pūslių. Ir paėmus už galiukų, tiesiog braukiant per indo kraštą, nuimam. Na va, ir mūsų pirmas rezultatas. Ačiū. Per indo kraštą nubraukti būtina, kadangi likęs vandens perteklius ant popieriaus gali šiek tiek pakoreguoti piešinį. Palei kraštą matome likučius dažų, kadangi mūsų lapo formatas yra šiek tiek mažesnis už indo formatą, visuomet kraštuose lieka dažų. Ir juos nuimame popieriumi. Šis būdas buvo naudojant, pasitelkiant mūsų pirštelius, nuspaudžiant teptukus rankomis. Tačiau, kas mėgsta švarų darbą, galima naudoti kitą būdą. Pasirenkam spalvą, kaip visuomet, išmaišom
Ir pradžioje pačia storiausia lazdelė, kur širdis geidžia, galime sudėti lašelius. Šitos spalvos nebenorim. Nuvalom. Ir įmam kitą spalvą. Jeigu gerai įsižiūrėsit, spalvos beveik išnyksta vandens paviršiai. Tačiau jos niekur neprapuola. Tiesiog dedant daugiau dažų, didėjant jų koncentraciją ant vandens, jos išryškėja. Dažai dedami lazdelę laikant stačią ir vos vos paliečiant vandenį. Tu jos parodysiu, kodėl reikia kišti. Ne, nereikia kišti, o reikia tik paliesti vandens paviršių. Čia būtų įmanoma biškį pritraukti. Paimkim baltą spalvą ir aš ploną lazdelę padarysiu nedidelį lašelį, kuris man iš esmės nereikalingas. Imam taipogi storą lazdelę, kišam ją iki pat dugno ir dalį dažų išėmėm ant lazdelės. Dar šiek tiek yra likę, dar kartelį kartojam. Tokiu būdu galima koreguoti piešinį, bet tuo pačiu, jeigu mes dėdami dažus įkišime per giliai lazdelę, dalį dažų išimsime. Šis menas savotiškai yra ir kantrybės ugdymas, kadangi pati didžiausia ir sunkiausia dalis yra taisyklingai pasiruošti, susiderinti spalvas ir vandenį, ant kurio piešiame. Nuo dažų ir vandens tirštumo santykio priklauso pačio darbo kokybė. Kai dažai ant mūsų vandens skęsta į dugną, vadinasi, jiems trūksta vandens. Jeigu padėtas lašelis nesiskleidžia, trūksta skiediklių. Jeigu vanduo, ant kurio piešime, yra per tirštas, jis taip pat jis dažų skleidimas. Tai pirmiausias ir svarbiausias variantas yra pasiruošti tinkamos koncentracijos piešimo vandenį ir ant kurio jau tuomet derinti dažų tirštumą ir skleidimas. Pridėjus storą lazdelę pakankamą dažų kiekį fonui, galime plonesnę lazdelę dėti keletą akcentų. Na, o jeigu jau pakanka tokių, galima imti dar plonesnę lazdelę ir sudėti pačius mažiausius lašelius. Jeigu pastebėjote, dabar lašelius dedu tiesiog kada, nebūtinai į centrą, nebūtinai į patį kažkokį apskritimą, galima šalia išcentruoti. Pasidarius foną vėlgi galim suvedžioti. Žmonėms be galo daug džiaugsmo duoda pats kūrybinis procesas, kadangi padarius vieną judesį, tu gali iš esmės visiškai pakeisti piešinį. Ir antras staigmenos dalis yra piešinį nuėmus nuo vandens. Kadangi tuomet pasirodo tikrosios spalvos, ir piešinio ryškumas.
padarius foną, taip pat galima irgi dar įdėti keletą spalvų ten, kur mums regis trūksta. Na va. Galima pavedžioti, galima tiesiog palikti. Šį kartą aš paliksiu. Kaip ir minėjau, lapas laikomas už priešingų kraštų. Nuleidžiamas ant vandens. Pereinami visi krašteliai ir lazdelė užkabinus. Braukiant per indo kraštą, nuimamas. Na va. Visiškai kitos spalvos, atsiranda ryškumas ir žaismingumas. Na, kaip ir sakiau, ta pramoginė dalis yra pati lengviausia. Ir dabar norėčiau papasakoti apie terapiją. Terapija labai nedaug kuo skiriasi nuo pačio pramoginio, tiesiog tam yra suteikiama tema. Temą reikėtų parinkti po, sakykime, bent jau pusės valandos pokalbio su žmogumi, kad išsiaiškinti, kokia jo yra nuotaika, kokia būsena, kokias savo gyvenimo dalis ir problemas jisai norėtų aptarti, pabandyti pasižiūrėti giliau. Terapinio piešimo galbūt pagrindinė dalis būtų ta, stebėti, kaip žmogus piešia. Ar, tarkim, ar žmogus laikosi taisyklių, naudojant darbo įrankius. Kartais mes būnam išsiblaškę ir galim kažką praklausyti. Nepakankamai nuspausti dažų. Ar kažką pamiršti. Tokiu atveju, darant terapinius piešinius žmogui, galima šiek tiek priminti. Tačiau jeigu pastebime, kad antrą kartą, trečią kartą priminus, žmogus daro tą patį judesį, vadinasi, tai jau yra tam tikri ženklai, kurie atskleidžia apie žmogaus būdą. Pradžioje irgi svarbu atkreipti dėmesį į spalvų eiliškumą žmogaus piešinyje, kuri buvo pirmoji, antra ir trečia. Kaip žmogus piešia foną? Ar jisai iš viso daro foną? Jei tarkim, jeigu žmogus yra pakankamai lengvo charakterio būdo, gali būti, kad jisai vos liesdamas vandenį pieš labai lengvai ir lengvas linijas. Žmogus, kuris eina, pavadinkim, eina į gylį, lazdelę kiš beveik iki pat dugno ir rinksis storesnės lazdelės. Kaip ir minėjau, atkreipiant dėmesį į tai, kaip žmogus piešia, arba deda lazdelę dažus, taip pat galima irgi pastebėti žmogaus charakterio būdą. Paprastai žmonės, kurie nesilaiko taisyklių, yra individualistai, labai aktyvūs žmonės. Jie mėgsta kurti, išradinėti savo sistemas, tačiau gali būti ir nenuspėjami. Darant terapinius užsiėmimus, aš trumpai pristatau tokias pačias ornamentų piešimo technikas. Tačiau per daug kitai nesigilinu žmogaus piešinyje. Ir paprastai žmogus atsipalaidavęs pamiršta viskas, kas vyksta aplink jį. Ir jis tiesiog išsilieja į savo piešį. Piešinio skaitymo būdų
Gali būti įvairiausių. Bet aš visuomet koncentruojuosi į pokalbį su žmogumi, į tai, ką jis pats mato savo piešinyje. Ir įdėmus kliento klausimas jis gali atskleisti labai daug apie jo vidinį gyvenimą, apie jo išorinį gyvenimą ir tam tikras jo charakterio būdo savybės ar netgi gyvenimo būdą. Gali būti ir, tarkim, grupiniai terapiniai užsiėmimai, kada viename inde piešia, tarkim, du kolegos, šeimos nariai, ar tiesiog būsime sutuoktiniai. Aš kartais juokauju, jog iš karto matosi, kas yra šeimos galva. Tarkim, piešia būsimi sutuoktiniai ir jiems būna užduotis. Indas dalinamas į dvi dalis vizualiai ir turi nupiešti piešinį nesikalbėdami arba nepereidami vienas į kito erdvę. Kitas variantas kolegoms darbe, kurie neypatingai sutarė. Pat nupiešti piešinį nesitariant arba kiekvieną veiksmą palydėti gražiu žodžiu kolegai, su kuriuo mes nesutarėme. Ir tai labai puikiai pagerina santykius, atmosferą darbe. Tapant ant vandens, taip pat galima pastebėti darbe esančių žmonių užslėptas savybės, tarkim, lyderystės savybės. Žmogus, kuris greitai ir puikiai įsisavina informaciją, piešdamas ant vandens, gali labai lengvai perteikti savo žinias ir gebėjimus. Tiem žmonėm, kurie užsiima dailės terapiją ir nori taikyti savo darbe šią techniką, tikrai rekomenduočiau paieškoti iš savo darbo praktikos užduočių, kurias galima adaptuoti iš paprastos dailės tapybos perkelti į čia, tarkim, teminis piešimas. Nupieškite savo nuotaiką. Jeigu žmogaus nuotaika bloga, galite iš karto paprašyti pakeisti piešinį. O koks būtų piešinys, jeigu jūsų nuotaika būtų puiki? Pabandom pakeisti. Ir žmogus ant blogos nuotaikos piešinio, piešdamas geros nuotaikos piešinį, iš karto pakeičia ir savo būseną. Tai dabar tikriausiai perėsim prie profesionalaus meno. Prieš tai visi piešiniai buvo atliekami lengvai, daug negalvojant, bet didelių taisyklių. Profesionaliame šios technikos srityje, profesionalioje, yra labai daug griežtų įvairių taisyklių. Viena iš jų yra tai, kad ištaškomas fonas turėtų atrodyti kuo tolygesnis ir priminti marmuro imitavimą. Naudojant tą trys formato indus, į foną galima dėti net tris spalvas. Kaip ir minėjau pradžioje, su skiedikliu galima formuoti spalvų atspalvius. Tarkim, norim gauti šviesesnį spalvos atspalvį, tiesiog įdedame daugiau skiediklio į spalvą ir pakartojame. Na va, kadangi žalią spalvą aš dengiau du kartus,
Trečios spalvos jau nebedėsiu. Nuėmus lapą jūs matysite dvi skirtingas žalias spalvas. Viena ryškesnė, kur buvo mažiau skirtingų, ir antra šviesesnė, kurioje dadėjau. Pirmas variantas yra tiesiog fono taškymas, marmurinio popieriaus gamyba. Europoje ši technika labai daug kur paplitusi kaip marmurinis popierius, kadangi ji primena marmuro paviršių. Padarius foną, galima dėlioti apskritimus kaip ir pradžioje, tačiau šį kartą apskritimai turi griežtą išdėstį. Jeigu indas būtų kita kryptime, tai turėtų būti 6 stulpeliai ir 4 eilutės. Kiekvienas apskritimas turėtų būti tiksliai toks pat iš tai buvusia. Visi vienodo dydžio lyg copy-paste kompiuterinė programa padaryti. Kadangi tai yra video transliacija, tai aš darysiu šiek tiek mažiau ir šiek tiek didesnius apskritimus, negu derėtų. Sudėjus apskritimus, galima taip pat jau dėti ir pakoreguoti. Kuo yra tikslesni apskritimai, kuo yra tolygiau ištaškytas fonas, tuo piešinys skaitosi kokybiškesnis. Šiuo atveju yra labai svarbu, kokiu greičiu mes dirbame. Kaip giliai į dažus dedame lazdelę, nuo to priklauso ir apskritimo ant vandens dydis. Kuo lėčiau ir ilgiau nešime lazdelę iki apskritimo, tuo gale lazdelė susidarys didesnis lašas ir automatiškai gausis didesnis apskritimas. Tuomet yra sunkiau išgauti vienodų detalių dydį. Na, va, kaip ir prieš tai rodžiau. Nulašėjo lašelis, kurį mes tiesiog galime pašalinti. Įprastai apskritimus dedasi trys spalvos. Jeigu kažkur mums trūksta dydžio, galima papildyti. Tolesnis etapas yra kuo tikslesnis atkartojimas ornamentų. Na, aš vieną padarysiu patį paprasčiausią, tiesiog širdėlės. Čia yra svarbu gylis lazdelės įmerkiamas į vandenį, judesio greitis ir judesio atkartojimo kryptis. Tarkim, jeigu paimsiu irgi pavyzdį, padarysime greitesnį judesį, ornamentas įgauna visai kitas formas.
Ir jeigu žiūrint profesionalumo, kaip ir minėjau, kiekvienas ornamentas turi būti beveik identiškas. Ir dažniausiai yra tapomi ornamentų atkartojimai tam, kad pademonstruoti savo rankos tobulumą. Na va. Stengiausi atkartoti viską kuo tiksliau. Vėlgi nuvalom likučius dažų. Na ir dar viena iš šios srities paveikslų noriu parodyti, kaip yra tapoma gėlės. Šiaip tapyba gali būti įvairiausių dalykų, peizažų, žmonių, beveik portretų galima būtų pavadinti, nors jie daugiau primena šaržus. Tačiau yra įmanoma ir netgi nupiešti taip, kad galėtum atpažinti patį žmogų. Į gėlių tapyboje dažniausiai naudojama viena spalva, kuri padengiama kelis kartus. Tokiu būdu suteikiant irgi įvairią tonį foną. Na ir gal dar būtų vieną kartelį pakartosiu. Na va, turime foną. Na, tarkim, gėlį rinksimės dvi spalvas. Žmonės, kurie bando piešti gėlės dažnai sumaišo darbo eigą. Pradeda piešti nuo žiedų. Tačiau čia pati pradžia yra nuo lapų piešimo. Nešimu įkritusius lašelius. Aš maišau dvi spalvas rudą ir žalią į vieną lašelį, tam, kad gautumėm lapą su spalvys. Gėlių tapyboje vienas iš reikalavimų yra tai, kad gėlė atitiktų gyvą vaizdą, kuo ar nupiešta gėlė, kuo būtų panašesnė į tikrą originalią gėlę ir galima jos atpažinimą. Aš pirmą kartą išvydusi šią techniką atliktą darbą, maniau, kad tai yra piešinys sukurtas elementariai ranka ir teptuku. Ir tuomet pagalvojau, kiek reikia laiko sugaišti, norint nupiešti tokias smulkias detales,
Išpiešti kiekvieną lašelį ir suformuoti tokias lanksčias dailės linijas. Pradėjusi ieškoti daugiau informacijos, radau, jog 5 minutės ir toks neįtikėtinai smulkus dalykas yra gaunamas ant popieriaus. Tai labai džiugina tai, kad čia nereikia turėti tapimo įgūdžių ar dailininko talento. Tiesiog žinant tam tikras schemas, gali sukurti neįtikėtinai gražius ir svarbiausia nepakartojamus piešinius. Kiekvienas piešinys tampa vienetinis. Nes jau ir pradžioje minėjau, atkartoti jo beveik neįmanoma. Mums šiek tiek ir didelis. Kaip įrodžiau, mes jį galim sumažinti. Na va. Na, štai mūsų gėlelė. Na, tad gal pirmam susipažinimui tiek. Kaip matote, ši technika galima puikiai praleisti laiką, atstatyti savo jėgas ir vidinę ramybę, sukurti nuostabių dovanų, taip pat pasidekoruoti papuošalus, keramikinį indą ar pasisiūti vienetinę suknelę. Tokia būdu nudažiu savo audinį. Ačiū Jums uždėmesį. Jeigu turėsite klausimų, galėsite parašyti elektroniniu paštu. Iki malonių susitikimų ateityje.